Sveiki visi, ačiū, kad užsukote į mano kanalą arba sugrįžote į mano kanalą. Ir šiandien noriu pasidalinti pirkiniais iš Temu ir turiu du tokius didelius maišus. Šiuose maišuose yra pilna daiktų naujie mūsų namam. Tai jau trečias mano užsakymas. Tai yra aplikacija, kurią gali parsisiųsti. Tenais rasite visko. Ir drabužių, ir namams dalykų, ir gyvūnams, ir ko ten tik nėra. Iš tikrųjų, aš net nežinau, ko ten nėra. Man atrodo, jie viską turi. Po truputį rinkau krepšelį ir surinkau labai didelius du krepšelius. Tai turiu du milžiniškus maišus. Aš šiek tiek nustebau, kai pasidomėjau ir sužinau, kad ši firma yra įkurta Bostone. Kompanija nusiaubė pasaulį labai greitai ir labai daug žmonių apsipirkinėja. Zamirius, ką reiškia pavadinimas, yra Team Up, Price Down, susivienikime, nuleiskime kainas. Jie labai strategiškai dirba socialinėse tinkluose. Ši kompanija būtent dėl to taip greitai ir išplito ir visi apie ją žino. Nemokamas grąžinimas yra vieną kartą per užsakymą, po to jau tenais yra kažkokia kaina, bet jeigu tu gavai siuntinį, apžiūrėjai viską, gali sudėti, kas nepatiko ir grąžinti, kas man labai patinka. Seniau pirkdavau iš kitokių puslapių ir su grąžinimais yra praktiškai neįmanoma arba neapsimoka siųsti atgal. Viskas labai greitai ir paprasta, pinigai iš karto grįžta. Ir vat, tas man labiausiai ir patiko, kad tu neužstringi su kažkokiais daiktais, kurių tau nereikia arba kurie nepatiko. Jeigu dažnai užsisakinėjai iš tenais, tai jie turi visokių nuolaidų, čekių, kuponų ir tau nuleidžia labai daug. Jeigu užsisakai kokį nors dalykėlį ir po savaitės pamatai, kad tas daiktas yra gal 3 eurus, pavyzdžiui, pigiau, tu tos 3 eurus gali susigrąžinti. Kainos dažnai svyruoja, bet labai faina žinoti, kad neapsišausi ir gausi geriausią kainą bent tą mėnesį. Su mano linku ir kodu gausite nuolaidą, tad viską paliksiu apačioje, kam įdomu ir aktualu. Viską išpakavau vien dėl to, kad čia viskas buvo dar visokiuose paminkštinimuose. Viskas atvažiavo labai saugiai supakuota. Tai toks stovelis ir jo kokybė yra fantastiška. Stora plasmasė, čia vat sukasi ir viskas labai tvirtai ir gražiai atrodo ir tikrai kokybė ideali, mažas kojytės, kas labai faina. Ir aš turiu būtent tam tikrą vietą šiam daiktui. Kainavo apie 8 eurus ir atvažiavo tokia dėžė, tai manau, tai būtų labai graži dovana kažkam gimtadienio progai, kalėdom ar dar kažkuo. Štai toksai mano pirmas pirkinys. Būtent šį produktą dažnai matau internete, čia dantų pasta ir čia yra puodukas, įsistato jisai šitaip ir tada va čia va pasikabina dantų šepetukai. Paspaudi šepetuką, išbėga dantų pasta ant šepetuko ir aš manau, tai yra idealus dalykas mano vaikams, nes jie nuolatos tą dantų pastą ten pritraiško man visur ir kriauklį, ir ant žemės, ir kur jie tik nepridaro. Galės pasikabinti po dantų šepetuką, turės po savo stiklinę, labai organizuotas ir fainas produktas. Nereikia gręžti skylių plyteles, yra labai stiprus lipdukas. Šį kabinsiu vaikų vonios kambaryje. Jis yra skirtas maltai mėsai kepimui. Ypač kai atšaldai mėsą ir ją kepi, ji būna dažniausiai labai sulipusi. Šis dalykas ją suskaldo, supjausto ir tu gali tiesiog ją su juo kepti. Tai va, štai toksai produktas. Kienėlė iš tokios tvirtos gumos. Ši dalis yra plasmasinė. Tvirtas, kokybė tikrai labai gera. Kitas dalykas yra labai didelė, bet labai faina lempa. Ir tai yra prie lubų kabinasi štai toksai blynas lempa. Pirkau savo rankdarbių kambariui, nes ypač kai aš tapau, aš nenoriu, kad būtų viena šviečianti ryški lemputė, kristų šešėlį, atmino paveikslą, dar kažko, tai reikėjo kažko, kad tiesiog apšviestų erdvę. Tai užmačiau šį dalyką ir kaina buvo labai gera. Mes vonios kambariui ir vyro ofise pirkom panašias tik kvadratinės, ten kur keičia spalvas ir jom labai džiaugiamės, tai vat norėjau vėl kažko tokio. Tai vat yra viskas, ko reikia pakabinimui ir žiūrėsim, kaip jie atrodys pakabinta, bet jie super duper lengva. Tai mano ofiso nauja lempa. Kalbant apie lempas, jau kurį laiką stebiu šias lempas ir man jos labai patinka. Prie sienos prisikabina, magnetinė, ši dalis pasikrauna, ši dalis būna prie sienos, tik kai reikia krauti, tiesiog nuėmi ir turbūt taip, dar išsiaiškinsiu. Tai yra štai tokia lemputė, ji turi pultelį ir pakrovėją. Ir kur aš jas kabinsiu, tai aš jų noriu iš savo paveikslo. Tai ne vieną tokią lempą nusipirkau, o 2. Yra keli nustatymai, gali 15, 30, 60 minučių įjungti. Gali šaltą šviesą, dienos šviesą arba šiltą šviesą įjungti. Kažką paspaudžiu, netyčia įjungiau. Lempas 2, nes man reikėjo jų 2 kambariam.
4 tokius su mažais burbuliukais padėkliukus ir jie yra skirti šaldytuvui, bet gali kloti į spinteles, gali kloti kur tik nori, bet pirkau tokią mėlyną spalvą, nes kažkaip, atrodo, kad labai tinka šaldytuvui. Buvo kitų spalvų, bet pakloti šaldytuvai, jeigu kas išbėga, daug lengviau išvalyti. Dviejų pirkdama, nes galvojau, kad bus labai nekokybiški ir ploni, bet kokybė tikrai nebloga, jie gan stori. Kraustymosi metu sudužo mano diffuseris ir kas yra diffuseris, kas nežino, tai yra daiktas, į kurį įpili vandens, įpili eterinio aliejų ir garų pagalba visi namai kvepia tais eteriniais aliejais. Tai viskas pasijungia ant USB laiduko. Nepaskaičiau aprašymą ir aš galvoju, kad šis dalykas yra kaip keramika, atrodo kaip keramikinis. Čia yra tokia plasmasė, tokius gražius brūkšnelius ir, tikrai labai gražiai jisai atrodo ir manau būtų ideali dovana kažkam. Keliaujame į kitą maišą. Pradėsiu nuo savo mėgstamiausių kempinėlių. Čia pirkau didelę pakuotę, kad užtektų man labai ilgam laikui. Šios kempinėlės yra visiškas stebuklas, ypač baltom sienom, ką mes visur turime. Ir ar vaikai papaišys kažką, išpurvinsite su kažkuo, kas nesivalo. Šios kempinėlės yra tobulas. Mėgstamiausias būdas jas naudoti yra plytelių tarpam pašveisti, kai neišsiplauna. Tai nusipirkau labai didelę pakuotę, nes aš prieš tai turėjau tokią didelę pakuotę ir dabar turiu paskutinę kempinėlę likusią. Tai kiti 2 dalykėliai tokie kabiniukai, prie jų yra lipdukai, prisiklijuoja šis lipdukas prie sienos. Mes turėjome praeitame bute ir palikome, nes priklijavom ir antiek stipriai prisiklijavo, tiesiog buvo gaila nulupti. Tai kam šis dalykas yra skirtas, tai yra skustukui pasikabinti. Ir kas man patinka, kad jisai tada puikiai išdžiūna ir ypač jeigu perkite ant tuos su to gėlio aplinkui ar dar kažką, tai labai gražiai išdžiūna, niekas ten neprilimpa niekur, nepribėga. Tai nusipirkau 2 juos sidabrinės spalvos, nes tokios spalvos kranai, tai derinau prie to. Aš turiu vonėje pakabinamą lentynėlę ir ji kabinasi ant štai tokių lipnių kabliukų, bet vienas iš tų kabliukų nulūžo ir tiesiog nusipirkau štai šitą plokštelę, kad galėčiau vėl priklijuoti ir vėl viską pakabinti. Pirkau tą lentynėlę visai kitoj parduotuvėj, bet Temu užmačiau, kad galiu nusipirkti vėl tos pačius lipdukus, tik lipdukus, tai užsisakiau dar vieną, kad galėčiau vėl pasikabinti savo lentynėlę. Kitas produktas yra štai toksai išsilankstantis dalykėlis ir aš pirkau jį savo kombučios gamybai. Man visai nepatinka kokybė jo ir jis yra skirtas supilti, pavyzdžiui, kažką į butelį ir jisai, vienintelis dalykas, kas pagalvojau, kad gerai, kad jisai taip susilanksta ir neužima vietos, bet, nežinau, gal prasilankstys ir pabandysiu panaudoti, jeigu visai neblogai jisai veiks, tada pasiliksiu savo, jeigu nepatiks, duosiu vaikams su vandeniu žaisti. Įrodymas, kad reikia žiūrėti labai dydžius, bet aš tikrai rasiu, kur juos panaudoti, kad ir jie labai mažiau, kai tai yra kobiniukai. Nusipirkau pakuotę mažų juodų kobiniukų su visais varžtukais, atrodo jie labai tvirtai ir tiesiog nepažiūrėjau centimetrų, aš tikėjausi, kad jie bus truputėlį didesni, nes man reikia ant durų, bet tikrai rasiu šios kur panaudoti. Kitas produktas yra štai tokia kempinėlė. Aš labai mėgstu žiūrėti valymo video, ypač prieš miegą, mane jie ramina, migdo ir motyvuoja tvarkytis. Tai nesenai užmačiau tokį video, kur moteris valė dulkes su šiuo dalyku ir ši kempinėlė viską surenka ir užmačiau ją Temu, tai galvoju pabandysiu, labai minkšta ir ji tokia net šlapia atrodo viduje, nežinau, labai keistai šaltai jaučiasi, atrodo, kad ji būtų šlapia. Išsirinkau rožinę spalvą, buvo ir kitų spalvų, tai galvoju pabandysiu. Buvo komplektai, kur jų yra daug, pabandysiu vieną, jeigu patiks, galbūt užsisakysiu daugiau. Kitas dalykas tai yra tokių rankšluostukų rinkinys. Ir jie atrodo taip. Aš bijau, kad jie nesišertų. Kaina buvo nedidelė ir rašė, kad labai gerai sugeria vandenį. Tai nusipirkau pakuotę, nežinau, patiks, nepatiks. Iš Minky firmos tokį škudurėlį ir jis yra nuostabus. Taip, iš tikrųjų iš nuotraukų pagalvojau, kad tai vienas ir tas pats produktas, bet dabar žiūrint ne, jie skiriasi, bet galbūt šis irgi visai neblogai veiks. Tai reikia pabandyti ir pažiūrėti. Keliame turbūt prie labiausiai mano laukto pirkinio ir turbūt niekas nespės, kas tai yra žiūri. Sustabdykite video ir parašykite, kaip galvojate, kas yra šitas dalykas. Nes aš žiūrint jį niekada neatspėčiau, bet toj nuotraukai buvo pavaizduota ir man labai patiko ši idėja. Tai toksai medinis, čia įsikišo tasai metaliukas ir čia prisispaudžia pati smilkalo kojytė. Labai paprasta idėja, bet labai gražiai atrodo. Keliaujame toliau, tai turiu vyrų vitaminų dėžutę.
Kitas produktas 3 pakuotėje, atsidaro štai taip, išsipila, kas tau reikia, užsidaro, gali uždėti ant padažų, aliejų butelių, gali uždėti ant paprasto butelio kažką įpilti ir nereikia atsukinėti, atidarinėti, ypač produktams, kuriuos naudoji dažnai. Man labai patiko, 3 pakuotėje, keli eurai, šis dalykas yra plasmasinis, atrodo kaip metalas, labai gerai užsispaudžia ir tikrai oras nepateks į vidų. Kitas produktas yra tualeto dangčio rankenėlė ir čia pas mane yra tokia rose gold spalva ir aš matomai paspaudžiu ne tą spalvą, nes aš užsisakiau sidabrinę, po to patikrinau ir užsakymė iš tikrųjų buvo ši spalva. Aš buvau nusipirkusi tokias rankenėlės, kur klijuosi po vidum ir mano tualeto dangtis yra šiek tiek toksai išlenktas, tai neprisiklijavo, netiko dizainas, prisiklijuoja, yra viduje netgi 2 lipdukai ir jo, štai tokia maža rankenėlė lapelis. Kitas produktas yra plaktukas mėsai, nelabai jis man patinka, jisai iš kažkokio aliuminio, iš kažko padaryti, jis labai lengvas, bet metalinis ir ja, turiu vieną tokią pusę, kitą paprastą. Gal visai neblogai veiks ir gal mes visai susidraugausim, bet iš pirmos pažiūros jis man nelabai patinka. Mūsų nauji tualetai neturi to tokio kraštelio, tai negaliu užkišti jokio kvapuko, nieko. Tokius tualeto kvapukus, kurie prisiklijuoja patys, va čia nupiešta tokie burbuliukai ant tualeto. Sunku jų palyginus gauti, nes ne visur jų gali nusipirkti, bet pamačiau, kad ši visa pakuotė buvo ar 6 eurai ir labai daug skirtingų spalvų. Berniukų mamos mane pilnai supras tą problemą su berniukais ir tualetai, bet buvo padarę tokį targetą, kad, kur šauti. Tas lipdukas gal nukrito po pusdienio ir jo nebeliko. Tai dabar aš priklijuoju šitą kvapuką, daro funkciją, kad jisai tuo pačiu kvepino tualetą, nudažo gražiai vandenį, bet tuo pačiu mano vaikai turi targetą. Tai dabar radau pakuotę, kur yra 84 gėlytės. Pažymanta viena gėlytė laikosi mažiausiai gal 4 dienas. Tai yra štai toks produktas, nusiema ši dalis, įsikiša šitaip ir tu tiesiog priklijuoji prie tualeto ir gaunasi graži tokia gėlytė. Jie visi skirtingų kvapų, šitas labai skaniai kvepia. Tai viską išbandysiu ir pasidalinsiu šiek tiek tokią apžvalgą, po kiek laiko, kas patiko, kas nepatiko. Kitas dalykas, kurį labai ilgai planavau nusipirkti, fainas ir kokybiškas, tai čia yra tokias kaip kojytės, pasistato jisai taip ir tai yra daiginimo namelis, nežinau kaip jį pavadinti, čia gausis daigai. Aš turiu nusipirkusi sėklų, tiesiog darydavau stiklainį, merliukas, tas stiklainis turi būti apverstas, kažkur turi bėgti, negražiai atrodo, o šis dalykas labai gražiai atrodo ir jisai atrodo labai funkcionalus, čia viskas įpili vandens, viskas išbėga lauk, po to pastatai, jisai stovi, kaina nebuvo didelė, ši dalis yra plasmasinė, čia yra metalas, čia yra silikonas, tikrai labai kokybiškai padarytas produktas, keli sėklų pakeliai ir šis dalykėlis ir būtų ideali dovana. Na, aš labai džiaugčiausi. Nekantrauju viskam surasti namus, viską išbandyti, viską pasikabinti, pajungti ir džiaugtis, nes tikrai labai fainų dalykų nusipirkau. Tikiuosi, jums patiko šis filmukas, visas nuorodas paliksiu aprašyme. Jeigu turite kažkokių klausimų, esate atradę kažką labai faino būtent toj parduotuvėj, palikite linkus apačioje, manau, ne vien man bus naudinga. Ir ačiū, kad buvote kartu ir susitiksime kitame mano filmuke. Iki.